visi atvykę į mano kanalą Teenagers Beauty, su jumis sveikinuosi aš, Vita. Taigi, iš video pavadinimo tikriausiai jūs supratot, apie ką noriu su jumis pasidalinti. Tai noriu pasidalinti savo žiniomis ir noriu pasakyti pirmą dalyje, kad jeigu jūs turit micelinį vandenį ir taip nusivalote savo makiažą, tai po to nepamirškit nuplauti veido tam, kad jūsų odos neėstų micelės, nes jos buvo ir išrastos būtent drabužiam, ta prasme, valyti, bet pasirodo, kad gerai ir nuėma makiažą, bet tam, kad nesuėstų jūsų tikros gražios odos, tai būtinai nusiplaukite ir nepamirškit šito. Taip pat labai yra svarbus ir apsauginis kremas nuo saulės, tuo labiau, kad artinasi vasara, tai mums reikia apsaugoti mūsų odą, kad ji nenudegtų ir nepasidarytų pigmentinės dėmes, ir pigmentinės dėmes, žinokit, lieka visą gyvenimą. Tai tikrai siūlau nusipirkti kremą nuo saulės ir va, aš turiu vieną štai tokį 50 SPF turinti, o kitą 40. Tai nereiškia, kad jūs va, kiekvieną rytą turite pasitepti, jeigu būnat namie. Ne, tai reiškia, kad jeigu jūs išeinat į lauką ilgesniam laikotarpiui, būtinai užsitepkite šitą saulės kremą. Tai čia toks mano patarimas ir taip pat siūlau ir kaklą, kad irgi ten atsirastų pigmentinės dėmes. Ir vasara tikrai kaip niekada yra labai svarbus kremas, tiesiog drėkinantis geras kremas, nes be kremo, nežinau, tiesiog ypač vasara oda žymiai labiau išsausėja ir reikia žymiai daugiau drėgmės, nei pavyzdžiui, nu, žiemą tą pačią reikia daug drėgmės ir vasara. Tai aš rekomenduoju Clarins, Shiseido labai geri, L'Occitane, bet taip pat galite, manau, rasti tikrai gerų kaip Mixa, Luminė, manau, irgi taip pat puikiai tiks. Tai tiesiog čia yra jūsų pasirinkimas. Na ir žinoma, rankų kremai taip pat yra labai svarbus. Man bet kokiu sezonu yra svarbus rankų kremas, nes labai lengvai išsausėja rankos, to labiau, jeigu mes mėgstam maudytis, irgi vanduo išsausina odą rankų. Kas jums patiko mano video ir padėjo, susitiksim kitam video. Čiau!